Labas, šiandien noriu pasidalinti štai vat, tokiu produktu ir mes su juo turėjome problemą. Irgi įdėsiu nuotraukų, kas atsitiko, čia silikonas skirtas drėgnom patalpom, oniom, kur yra, žodžiu, kur mes turime vandens. Kartu mes pagalvojom, kad šitas produktas labai kažkoks tai ypatingas, superinis, bet šiandien dar kartą įsitikinsim, nes problema yra, ir šiandien įsitikinsim, va, darau testus, ar iš tiesų šis produktas tinka drėgnom patalpom. Ką mes su tavim padarysime? Vat, žiūrėkite, aš privariau tokį storesnį sluoksnį šito silikono, tada plonesnis ir vat, grinai, kai mes dengiam plytelių, kur yra plytelės, arba šonus, arba kažkur tai sujungimas su pačia duš kabina, tuoj nuimsim šitą lipnę juostą, viską išdžiovinsim ir duosim drėgmės, pasižiūrėsime, koks bus rezultatas. Taip, mūsų bandymai įvykdyti ir aš jau noriu pasidalinti rezultatų. Kaip buvo vykdomas testas? Mes turim porą linijų, padengiam storai, taip vidutiniškai ir aišku kampe, kur yra mūsų plytelė, tas vidinis kampas. Išlaikėm 24 valandos, kad pilnai vyktų džiūvimo procesas ir kitą dieną, praėjus vėl pasikartosiu 24 valandom, aš paprastą tokią drėgną kempinę dedu ant mūsų to germetiko, silikono ir pasižiūrėkit, koks rezultatas. Rezultatas, aišku, pasikartojo, kaip ir praėjotą kartą. Ir mes matom, kad šis silikonas, arba vadinkim teisingai germetikas, pasidaro baltos spalvos ir paprasčiausiai, matot, atsilupinėja. Tai dėl ko iš viso aš užrašinėjau šį vaizdo įrašą, nes vat šitas produktas atrodo štai taip, net ant pačio produkto parašyta, kad skirta virtuvėms ir vonioms. Pas mane objekte mes praėjom apačią su šio hermetiko ir paprasčiausiai net nepraėjo ir savaitės laiko, man užsakovas skambino, atšoko silikonas. Nu tai čia kažkokia tai nesąmonė, kodėl gamintojas rašo, kad skirta drėgnom patalpom, kur yra drėgmė. Ir patys pardavėjai irgi parduoda, nu tai čia jau viršūnė. Jeigu kažkokia tai parduotuvė parduoda kažkokias tai medžiagos, čia nereiškia, kad jūs atvežat produktą ir viskas, pirkite. Jūs turite irgi duoti informaciją, suteikti galimybę pirkėjų, kad jisai turėtų daug žinių apie jūsų produktą. O ne taip, kad tinka drėgnom patalpom, o paskui man reikia važiuoti ten, taisyti išlaidas, pirkti naują silikoną. Aš už šitą daleiskim sumokėjau, ane, ten lipnia juosta, mano laikas, o paskui mano užsakovas skambina ir kad ten viskas atšoka. Dar kur papuolo drėgmė, tai iš viso jisai labai vat, nusijėma, net pasižiūrėkite. Ar čia geras produktas? Va, ką, pats kampas tai dar laikosi. Dar kitą pasižiūrėkime čia. Štai čia, kur iš viso nebuvo drėgmės, va, tai čia dar laikosi. Aš net nežinau, kur tokį produktą galima naudoti, pasižiūrėkit. Va, nusijėmė. Nu, ten aišku, gal vandens papuolė. Visi. Va, tokie produktai. Nežinau, kodėl taip rašoma, nepirkite drėgnom patalpom. Ir patį rezultatą jūs matėt, koks tai buvo labai, labai gaila. Jūs būtinai uždėkite gerą didelį patiktuką man už tokį padarytą darbą. Prasinumeruokit šį kanalą, kad gauti dar daugiau jums naudingos informacijos. Ir noriu palinkėti jums, kaip visada, labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, labai daug laimės, sveikatos ir nepraleiskit kito vaizdo įrašo, nes mes su jumis pasimatysime. Viso, iki sekančio.